kągi, sveiki draugai, kolegos, bendraminčiai, kaip sakant, visi žvėjai, visi žiūrintys mūsų laidą Žvėjo kelias su Richardu. Labai malonu su jumis susitikti eilinį kartą. Šį kartą vėl susitinkame prie Kauno Marių, prie Kauno Heso, ant betoninės krantinės. Tik tai šį kartą atvažiavau vakare. Šiuo momentu mes turime truputėlį po 5 vakaro, tai 17 su kapeikom. Oi, atsiprašau, 18 su kapeikom. Žodžiu, neužilgo tems, pasiruošęs apšvietimą, prožektoriukus pasiėmęs. Pirma rudeninė žvejyba, vakarinė. Sutemus, pasidėsim, nežinau, iki 10 iki 11 vakaro, pasižiūrėsim, kaip judės žuvytė. Jeigu bus kažkas, tai jeigu judės, tai sidėsim, jei ne, tai ne, irgi, kaip sakant, aš irgi žmogus, noris ir palisėti ir taip sėdėti tuščiai. Kaip sakant, nėra jokio malonumo. Na kągi, šiarę metam, bandom, gaudom. Šiandieną naudosime daug matylio, daug, labai daug, nes tiesiog man jo po varžybų labai daug liko. Jau jis toks, kaip sakant, nebe pirmos vasaros, reikia sunaudoti. Atstumas 46 metrai, naudoju štai tokią kulką, ganėtinai nemaža, didelio tūrio. Paduosim čia kaip ir užsišėrimai, paskui pasinaudosim kaip visada mažesnę truputėlį, imsime kulkytę. Serbiškos kulkos labai fainos, labai superinės, gerai skrenda. Pataiko tiksliai į tašką. Ai, kiek matylio. Pasaka. Visiškai be vargo šitokį atstumą įveikiu su kulkele, net nesistengdamas, žodžiu, labai patogu. Geras kotas, geras kulkos, geras valas. Primenu, kad pintuką naudoju, niekad nededu aš mono, niekada jo nenaudoju. Su pintuku žymiai geresnis. Geriau matosi kibimas, visi prisilietimai, viskas. Dažniausiai naudoju 0,10 pintą valą. 8 gyjų, truputėlį jisai mažiau triukšmingas, jeigu 4, galima drąsiai naudoti ir 4, ten didelio skirtumo nėra, tik tai triukšmas labai nemielas ausytei. Jauko ir matylio debesys. Matylį patrinam, kad jis syviai skystis išeitų, kvapas būtų geras. Žodžiu, kad pritrauktų maitintis žuvytę. Opa. Tiksliai į tašką. Nu, dar kokias 4-5 ir užteks. Nelabai suprantu, kodėl taip yra, bet šitos serbiškos šlyklos ypatingai tiksliai skrenda ir ypatingai lengvai keliasi nuo dugno. Dėl ko taip yra, jos ganėtinai atrodo grubokos tokios viską. Bet dar netokių neteko sutikti, kad šitaip lengvai kiltų nuo dugno. Nei jokių problemų, jokio pasipriešinimo, nieko nėra. Yra kitos kulkos, kitų gamintojų traukia, tai atrodo, kad su žuvimu, pasirodo, kad tai nieko nėra. Nu, tai ir skirtų, kaip šiandien. Nepaprastai gražus vakaras, jokio vėjo, praktiškai jokio vėjo. Pas mus bent jau nėra kažkur tai kažkas tai užė, špilpė. Kaip sakant, sėdim už žovėje, fantastika. Dar žuvies, jeigu pagausim, tai iš viso bus gerai. Tradicinis variantas, pavadėlis 50 cm. 0,12 pavadėlio storis, 12 numerio kabliukas.
visada nuo to, ką pradedu, o po to žiūrime, ką daryti. Storintis, plonintis, mažintis, didintis. Žodžiu, bandom. Pradžiai du dzikeliai raudonas baltas. Ir žiūrėsim, kas bus, kiems nekiems. Ir gulbės plaukėjo. Traktas, pagu, vakarėlis, gražu. Pirmo kibimo neteko ilgai laukti. Antru metimu kažką turiu. Nedidelio, bet yra. Žodžiu, mano badžiausiu, tikėkimės. Hop. Ir atsikabino palei krantą, net nepastebėjau kas. Koja. Koja buvo. Nu ką, kur pušlys ten karšys? Kažkas didesnio už pušlį. Vos, vos. Pradžiu. Tokį gyvybą gražų davė. Žalviukas? Žiobriukas, jo. Dėl to ir toks gyvybų. Įspūdingas laimikis. Pūžlys kartu su kriaukliu kokštu. Būna ir taip. Kas pirmas užkybo klausimas? Kriauklė ar pūžlys? Čiobriukai. Tai tokie kiftų viens paskui kitą būtų ir net ir įdomus. Vienas kitas tik nepapuola. Naktinis pasisėdėjimas. Ir nieks nekirba. Na ką, pabandysim slieko biškį padėti. Mėsytės pakalpyti stambės nežinimą. Thank you.
kas gali patikėti, kad tokie plakiai yra Kauno Mariose?